Sveiki, gerbimieji futbolo sirgaliai. Visų pirma, sveikinu sulaukus ir turbūt atšventus vienas iš smagiausių švenčių, Joninės ir Rasų šventę. Naudodamasis proga, noriu pasveikinti ir mūsų operatorių, Joną, su vardadieniu. O šiandien jūs kviečiame į Kėdainius, kur netrukus prasidės LFF taurės aštuntfinalio rungtynės tarp šeimininkų Kėdainių Nevėžio ir FK Palangos komandų. Komandos jau išsirikiavo aikštėje, tradiciniai pasisveikinimai, na ir Kėdainių futbolininkams ir Palangos komandai tai bus jau antrosios rungtynės šių metų LFF taurės turnyre ir pirmose rungtynėse prieš tai buvusime etape Kėdainių Nevėžis rezultatu 5-1 įveikė galingą ir garsią Sakuonos Rūgpienių kaimo ekipą. Na, o Palangos kelias gal buvo ir šiek tiek sunkesnis. Palanga prieš tai buvusime etape susitiko išvykoje su Panevėžio ekipa, kuri šiuo metu pirmoje LFF lygoje. Ir tas rungtynės buvo labai atkaklios. Pagrindinis jų laikas neišaiškino nugalėtų, baigėsi lygiosiomis ir po to tik 11 metrų baudinių serijoje Palanga iškovojo pergalę ir žengė į kitą etapą. Na, šios rungtynės turėtų būti atkaklios. Palanga šiuo metu rungtyniauja, kaip žinote, A lygoje, Kėdainių Nevėžės LFF pirmoje lygoje, bet porą metų prieš tai šios komandos reguliariai sutikdavo LFF pirmos lygos pirmenybėse ir tos rungtynės būdo įdomios, kovingos, manau, kad to panašaus vaizdo sulauksime ir šiandien. Šiandien rungtynėm teisėjai Artiomas Gutovskis, jam padeda teisėjai asistentai Aleksandras Radiušas, Kęstutis Duchnovičius, ketvirtasis teisėjas Gediminas Macevičius, na ir rungtynių inspektorius Gintautas Žimail. O dabar jau rungtynės prasidėjo, su kamuliu palangiškiai, turbūt pradėsiu ir supažindinsiu su jų sudėtim iš karto. Nuo pat pradžių bandau sureksti ataką, toks ilgas Dombrauskio perdimas, bet Briusas Gupi kamulio nesustabdė. Taigi Palanga, šiandien komandos treneris Valdas Trakys išrikiavo tokią sudėtį. 30 numeriu žaidžia vartininkas Antonas Cvetkovas, 5 numeris Ričardas Šveikauskas, Ričardas yra ir Palangos komandos kapitonas šiuose rungtynėse. 6 numeriu žaidžia Tomas Dombrauskis, 9 Simonas Urbys, 20 Dovydas Norvilas, 21 Justas Raziūnas, 23 Sigitas Urbys, 28 Brisas Gupy, 37 numeriu žaidžia Vladislavas Kaborda, 55 Valentinas Furduis, dabar jis buvo su kamuliu ir dar vienas žaidėjas, kurį reikia paminėti, tai 92 numeris vidurio gynėjas, irgi dabar su kamuliu, Vali Jufas. Taigi Valdas Trakys pasirinko tokius žaidėjus, yra šiokių tokių ir nuostolių Palangos ekipoje, nematysime šiandien pavyzdžiui Gvido Juškos, vieno rezultatyviausių komandos žaidėjų. Na, kaip sakė Valdas Trakys, tai dar turbūt traumų atgarsiai. Paskutinės rungtynės A lygoje, kaip žinome, Palanga sužaidė su Vilniaus Žalgiriu. Labai, nors palangiškiai ir pralaimėjo 0-2, bet tos rungtynės buvo labai kovingos, atkaklios ir matyt, tai irgi atsiliepė kai kurių žaidėjų ir sveikatą. Na, traumų išretintas ir Kėdainių Nevėžis. Vėlgi kalbėjau su Kėdainių Nevėžio vyriausiu treneriu Vitalijum Stankevičium. Na, guodėsi, kad iš tikrųjų tikra, na, galima tai pavadinti ir traumų epidemija. Ypač, taip pasakytina, apie gynybos grandies žaidėjos yra ir Kėdainių komandoje. Tačiau, nepaisant to, Nevėžis atkakliai kovoja pirmoje lygoje ir yra grupė komandų, kurios įsikūrė viršutinė lentelės dalyje. Šiuo metu kėdainiečiai užima ketvirtą vietą. Na, ten atstumai tarp komandų nėra dideli, taip kad
Kėdainių futbolininkai tikrai dar nepraranda vilčių pakovoti dėl aukštesnės vietos, o čia fiksuojama nuošalė. Priima kamuolį Sigitas Urbys, tačiau teisėjo asistentas kelia į viršų vėliavėlę. Nevėžys, Kėdainių Nevėžys šiandien prieš savuosius žiūrovus, kurių čia yra, nepaisant to, kad oras lėtingas, na, kaip mes turbūt įpratę, kad per Jonines, per trumpiausią metų naktį dažnai būna na, toks lėtingas oras ir nors šiemet šiaip labai sausa vasara, vasaros pradžia, tačiau Jonines liko ištikimas savo ir, kaip matote, lietus. Na, per lietų iš tikrųjų futbolininkam žaisti patinka. Daugumai futbolininkų žaisti patinka, kur kas ypač kalbant apie Kėdainių dirbtinės dangos aikštę, manau, kad tai kur kas geresnis variantas, negu žaisti čia plieskiant saulę ir tvirant karšį. Kėdainių Nevėžio sudėtis, pirmasis numeris Mindaugas Malinauskas, trečiuoju numeriu žaidžia Antonio Stelitano, ketvirtasis Tomas Rakačius, septintasis numeris Deividas Mikalauskas, aštuntuoju numeriu žaidžia Nikolas Norjega, devintasis vienas iš komandos lyderių, dabar Mindaugas Malinauskas. Į laiku išeina iš vartų, sugrėbė kamuolį, taigi devintasis vienas iš lyderių Evaldas Kugys. Dešimtuoju numeriu žaidžia taip pat vienas iš lyderių, bei vienas iš rezultatyviausių Nevėžio žaidėjų Aretas Gėgžna. Vienuoliktasis numeris komandos kapitonas Deividas Gražys, septynioliktojo numerio aikštėje matome Martyną Vasiliauską, 21-asis Rimvydas Lipnevičius ir 22-asis Alejandro Polas. Štai toks Kėdainių Nevėžio vienuoliktukas. Dombrauskis. Iš Palangos futbolininkai nuo pat pradžių bando perimti iniciatyvą į savo rankas, kol kas daugiau jie atakuoja, o Kėdainių Nevėžis dažniausiai ginasi, bet labai jau arti savų vartų palangiškių neprileidžia. Na, Valdas Trakys, kalbėdamas apie šias rungtynes, minėjo, kad na, yra labai svarbus nusteikimo faktorius ir kažkokiu kalbų ar minčių apie tai, kad žaidžia skirtingų lygų komandos ir galbūt silpnesnis varžovas tikrai Valdas Trakys neišreiškė ir savo auklėtiniams taip pat, manau, ne kartą paminėjo, tuo labiau, kad, kaip ir sakiau, tos komandos dabar smūgis iš toli, kamuolys lekia virš vartų. Kaip ir sakiau, tos komandos jau susitikė tarpusavį ne vieną ir ne du kartus ir jų tarpusavio rungtynės dažniausia būdavo labai atkaklios ir permainingos. Taip kad niekas čia per daug nepasikeitė, bet to taurės turnyro rungtynės, aišku, turi savo specifiką. Šiandien tikrai mes pamatysime įvarčių, rezultatas 0-0, na, negalimas po finalinio rungtynių tiesiog šilpuko, na, pagrindiniai laikui pasibaigus, tai galima, bet po to pratysimas 11 metrų baudiniai, taip kad įvarčių tikrai šiandien bus ir tikriausiai net ir ne vienas. Na, dabar nuošalį atsidūrė Simonas Urbys. Palangos ekipa, kalbant apie šį sezoną, na, mane asmeniškai maloniai nustebino A lygoje debiutuodama. Na, šiuo metu palangiškai užima šeštą turnyrės lentelės vietą, bet ten, nuo, sakykime, nuo ketvirtos iki aštuntos vietos labai nedidelis skirtumas, smogis ir dabar jau patikrino Antono Cvetkovo budrumą, aštuntasis numeris, Norjega. Perėmė Kėdainių Nevėžio žaidėjai kamuolį netoli palangiškių baudos aikštelės ir tai buvo gan pavojinga. Jufas, Sigitas Urbys, į dešinę Raziūnas. Ir kamuolys buvo vėl siūstas Sigitui Urbiui.
greitai įžaidžia kamuolį palangiškiai, Raziūnas, šalia jo Norvilas, tačiau dabar kokia klaida vėl, na gerai, kad dar spėjo Furdujus užimti poziciją ir neleido, nedavė daug erdvės Kėdainių puolėjai, bet tokių klaidų reikia vengti, nes Kėdainių ekipa yra daug žaidėjų, kurie gali tas klaidas ir išnaudoti. Pats Retas Gėgžna, Evaldas Kugys, matėm ir Noriego smūgį, pozicinė Palangos ataka. Labai kompaktiškai kol kas ginasi Kėdainiečiai. Šikėvę tokius du galingus gynybos ešalonus, o dabar veiksmas jau Nevėžio baudos aikšteliai. Perdavimas ir nedaug trūko, kad toks Justo Raziūno perdavimas virstų įvarčiu. Mindaugas Malinauskas priverstas kamuolį nukreipti už aikštės ribų. Dar ir skersinį lietė kamuolys. Na, lietus, aikštė šlapia, tokie perdavimai ar smūgiai iš toli yra pakankamai pavojingi. Išmuša kamuolį Gražys. O toliau jau kamuolys siunčiamas prie aikštės vidurio, bet čia vėl, manau, klysta Palangos gynėjai. Tų klaidelių šiek tiek per daug. Antrasis numeris Aleksandro Polas, žaidėjas žaidintis aikštės viduryje Kėdainių ekipoje. Na, pagal pavardės jau galima suprasti, kad keli legionieriai yra tiek ir vienoj, tiek ir kitoj komandoj. Taigi dar grįžtant prie Palangos pasirodymo, maloniai nustebino. Prieš sezoną daugelis ekspertų prognozavo, kad Palangai bus labai sunku, kad sudėtis, na, pagal vardus popierio yra pati silpniausia A lygoje, bet tai, ką rodo palangiškiai, su kokia aistra ir atsidavimu jie kovoja, sako ką kita. Žaidžia ne vardai, ne pavardės, žaidžia tie žaidėjai, kurie yra aikštėje, na, ir kurie, aišku, juos pakeičia. Ir kol kas valdo Trakio auklėtiniai toli gražu nėra patrankų mėsa. Aišku, būna visko. Būna ir rungtynių, kurios pralaimimos. Buvo keli pralaimėjimai ir dideliais rezultatais. Būta rungtynių, po kurių Valdas Trakys išreikšdavo nepasitenkinimą savo komandos žaidimu, bet vėlgi buvo ir labai gražių kovingų susitikimų, kad ir tas pats paskutinis susitikimas su Vilniaus Žalgiriu, nors pralaimėta 0-2 išvyko, tačiau palangiškiai tikrai turėjo savo argumentų, bet to dar neįmušė ir 11 metrų baudinio, taip kad su kovingumu Palangoje viskas gerai. Ir dar vienas momentas, irgi malonus, malonu pažymėti, kad kai kurių palangiškių dėmesį atkreipė ir nacionalinės rinktinės treneriai. Tas pats Urbys buvo pakviestas į rinktinę. Ričardas Šveikauskas labai solidžiai žaidžia šį sezoną ir irgi pakviestas į Lietuvos U21 rinktinę. Žaidimo braižas per daug nesikeičia. Po truputį palangiškiai didina spaudimą. Tiesa, karts nuo karto klysta perduodami kamuolį ir tuo pačiu leidžia organizuoti aštrias kontratakas šeimininkams. Gėžna į dešinį kraštą, ten atsidenginėjo Evaldas Kugys, Lipnevičius. Dabar Gupi bus pirmas prie kamuolio, šalia Dovydas Norvilas, o priekyje Simonas Urbys nuošaliai. Nuošaliai jau ten galima nebėgti, teisėjo asistentas užfiksavo nuošalę, kuri ir buvo. Apie metrą priekyje gynėjo buvo įsitaisęs Simonas Urbys. Na, komandos, galima sakyti, tiek viena, tiek kita komanda, kalbant apie sezoną, užbaiginė tą tokią pirmąją sezono dalį, neužilgo tiek A lygoje, tiek LFF pirmoje lygoje bus skelbiama pertrauka. Liko po vienerės dvies rungtynes.
Ir matome, kaip Noriega greitesnis buvo šiame epizode už Valentiną Furdujų, tačiau vėlgi paskutinėje stadijoje, tuomet, kai reikėjo kovoti dėl kamulio, stūmis į nugarą ir fiksuota pražanga. Na, Valentinas Furdujus, kaip ir įprasta, užima tokią atraminio saugo poziciją, daugiau jo darbas daugiau gynybinio pobūdžio, atimant kamuolį, uždarant tas tokias pavojingas zonas, o kraštuose kraštinių gynėjų, tokių krašto žaidėjų pozicijose šiandien matome Vladislavą Kabordą kairiame ir dešiniame Justas Raziūnas. Dabar Justas Gupi atsidenginėjo, perdamas šiek tiek per toli, tačiau Gupi kamuolį pasiekė. Dombrauskis. Palangos ataka tęsi, Gupi, kairė koja perdamas ir nedaug trūko, kad sustabdytų kamuolį Sigitas Urbys. Na, šiandien abu broliai Urbėjai žaidžia priekyje, ir Simonas, ir Sigitas. Vėlgi, buvo įvairių rungtynių, buvo rungtynių, kuomet treneris šios žaidėjos naudojo kitaip. A lygoje mačiau ne vienas rungtynės, kuomet irgi daugiau gynybinės funkcijas atlikdavo tiek vienas, tiek kitas brolis, bet vėlgi, savotiškas žaidėjų universalumas, tai be abejo yra privalumas. Ir modeliuojant, kad ir varžovų treneriams ruošintis rungtynėms, tai gali būti nemenkas galvos. Noriega, prie jo Šveikauskas. Dvikova aikštės krašte, ten gerai atsidenginėjo 17-asis numeris Martynas Vasiliauskas, nepamatė to atakos tesnio Noriega ir pozicinė Kėdainių futbolininkų ataka. Kalbėjau apie Palangą, galima prisiminti ir Nevėžio. Na, pirmąją dalį sezono, sakyčiau, vėlgi daugiau turbūt pozityvo nei negatyvo. Nes Nevėžis, kaip ir sakiau, šiuo metu yra ketvirtoje turnyrinėje lentelės vietoje ir yra toje grupėje komandų, kurios kovoja dėl pačių aukščiausių vietų. Priminsiu, pirmoje lygoje Panevėžys. Nedaug ten taškų atsilikęs šiuo metu Pakruojas, dar keliais taškais grupė komandų, į kurioje yra ir Kėdainių Nevėžis. Taigi atstumai tarp komandų nedideli ir na, vienintelis rūpestis dabar, vienas gal iš didžiausių rūpesčių Vitalijus Stankevičiui, tai būtent tas didelis kiekis žaidėjų turinčių traumą. Beje, tą patį pažymėjo ir Valdas Trakys, kalbėdamas apie šios dienos rungtynes prieš jas, kad Kėdainių Nevėžis atrodo, grįžus Vitalijui Stankevičiui, atrodo, kad vėl, oi, koks geras pernas Gupys, smūgis, ir Mindaugas Malinauskas gelbsi savo komandą. Dar ataka nesibaigė, smūgis iš toli, virš vartų, visai nedaug trūko Vladislavui Kabordą, o matėme gražų epizodą. Kuomet Briusas Gupy praktiškai buvo likęs akis į akį su prieš Mindaugą Malinauską, ta dvikova laimėjo vartininkas. Beje, Kėdainių Nevėžis ruošiasi ir dalyvauti dar viename turnyre UEFA regionų lygoje. Tai jau ne pirmas bus šios komandos dalyvavimas šiame turnyre. Ir atrodo, kad turnyras vyks Lietuvoje. Ten vėlgi praeitą kartą, sakykime, labai nedaug trūko kėdainiečiam, kad žengtų į kitą turnyro etapą. Dabar pavojinga ataka Urbės perdamas ir puikiai sužaidžia Nevėžio kapitonas. Deividas Gražys nutraukęs perdavimą, po kurio galėjo
galėjo būti sušaudomas Mindaugas Malinauskas, kadangi ten iki vartų buvo keli metrai ir buvo pasiruošęs jau smūgiuoti vienas iš palangiškių kampinis. Smūgis ir 1-0, labai gražus įvartis, 55 numeris Valentinas Furdui. Palanga įmuša įvartį po standartinės situacijos. Puikiai pakeltas kampinis, laimi oro dvikova Valentinas Furdui, smūgis į apatinį vartų kampą, į patį kamputį ir ten jau Mindaugas Malinauskas, na, jeigu būtų atrėmė šį smūgį, galėtume sakyti, kad išgelbėjo komandą, nes tikrai smūgis buvo pakankamai tikslus ir ir įvartis buvo pasiektas. Vartininkai apskritai, vartininkams yra sudėtinga atremti smūgius galvą, sunku nuspėti smūgio kamulio skirimo kryptį. Na ir tas palangos spaudimas davė vaisių, matėme prieš kelias minutės turėjo palangiškiai progą ir šiaip jie dažniau valdo kamulį ir matyt, kad rezultatas 1-0, esantis dabar čia Kėdainių stadione, yra tam tikra prasme dėkingas. Aišku, ten mačiau, kad šiek tiek pastabų davė savo komandos draugui Aretas Gegžna. Na, yra ir jaunimo, minėjau apie problemas gynybos grandyje Kėdainių ekipą, bet nieko jau čia nepadarys. Gražiai šoko, mes labai dažnai, na, ypač treneriai komandos, kuri praleidžia įvarčius, dažnai guodžiamės, kad tai būna gynėjų klaidos ar nesusipratimai kažkokie. Dažnai taip turbūt ir būna, tačiau nereikia užmiršti kartais ir puolėjų ar smūgiuojančių žaidėjų nuopelnų. Dabar irgi smūgis, kurį atliko Valentinas Furdui, buvo atliktas labai techniškai šuolėje. Ir negali pasakyti, kad ten nebuvo šalia gynėjo. Taip, dvikova palantys žaidėjas laimė. Įdomu, ar labai pasikeis Kėdainių Nevėžio žaidimo braižas. O Palangos ekipai, tas įmuštas įvartis turėtų šiek tiek pridėti pasitikėjimo savimi. Vidas Mikalauskas. Į kraštą, Rakašius. Bando paspausti Palangos ekipą. Turbūt irgi pasižiūrėjo, aišku, kad žiūri futbolininkai. Kaip ir visi sirgaliai žiūri pasaulio čempionatą, mato rungtynes ir kai kuriuos elementus turbūt bando ir atkartoti. Nes žiūrint pasaulio čempionato susitikimus, matosi, kad dažnai naudojamas tas spaudimas, ypač tos vedančios komandos lyderės naudoja tokį aukštą spaudimą, dažnai perima kamulį. Aišku, tai būna tikrai ne visų rungtynių metų. Kita vertus, spaudžiant, jeigu komanda valdanti kamulį sėkmingai susipasuoja, išeina iš to spaudimo, tuomet atsiveria pakankamai daug erdvių ir aštriom kontratakom, tai vėlgi tame pačiame pasaulio čempionate pademonstravo tiek ir Portugalija, tiek ir Meksika, tiek ir kitos ekipos. Prasižengė dabar Kėdainiečiai. Kampinis prie Palangos vartų baigėsi tuo, kad prie kamulio Antonas Cvetkovas. Na, abiejose komandose ant atsarginių žaidėjų suolelio yra, kaip sakoma, nepilnas komplektas šiuose rungtynėse. Galima registruoti 7. Tačiau, oi, dabar kaip gražiai prasileidžia kamuolį Simonas Urbys.
Norvilas baudos aikštelė, jam perdomas kamuolys, Urbys ir blokuoja Urbio smūgį, ataka dar tęsiasi. Gupi. Viskas perina į pozicinį polimą. Norvilas vėl sienelė su Urbiu ir išmuša kamuolį šį kartą Alejandro Polas. Bet labai buvo graži kombinacija, kuomet bandė sienelę sužaisti Simonas Urbys ir Deividas Norvilas ir visai nedaug trūko, kad pastarasis smūgiuotų į vartus, smūgį blokavo kėdainiečių gynėjas. Valydiufas bandė pasijungti, bet galbūt per anksti, kadangi Justas Raziūnas dar nebuvo užvaldęs kamulio ir na, gerai, kad sugrįžo tas pats Valentinas Furdui, Justas Raziūnas ir uždengė tą spragą, kuri galėjo atsirasti palangos gynybą. Dabar Evaldas Kugys ieškojo Lipnevičiaus. Na, palangos ekipos priekyje. Aktyvus abu broliai, Simonas ir Sigitas Urbiai, kaip ir apskritai šiame sezone, pagrindinis pavojus, aštrumas varžovų vartams kyla dažniausia būtent po jų veiksmų. Nors Valentinas Furdujas įrodė, kad atakuojančiame palangos žaidime gali būti ir kitų elementų, kitų kozirių ir čia dabar toks susidūrimas aikštės krašte, na, ten į veidą pataikė Simono Irbiai. Deividas Gražys, jisai baudžiamas geltona kortele, na, ten sutinka turbūt ir pats Deividas, kad pražanga buvo, pribėgo, atsiprašė gulinčio palango žaidėjo. Ir trumpo pauzė. Lietus nenustoja. Toks dangus pilkas. Tiesą sakant, gamtai, tai lietus šitas gerai, nes iš tikrųjų na, rudi laukai, turbūt patys matote. Dėjoja sodininkai, daržininkai. Tiesą sakant, ta saulė šiek tiek ir šiek tiek gal ir nusibodo ir mums. Na, bet net nebėjo, jeigu tokie lėtingi orai dar pasilaikytų kelias dienas, vėl mes su nostalgija ir ilgesiu prisimintume vasaros pradžią. Valydiufas nerizikuoja. Cvetkovas. Palangiškiai kol kas žaidė dešimtyje. Šveikauskas ir čia fiksuojama nuošalė. Iš nuošalės išbėgo Kėdainių ekipos polės, aštuntasis numeris Norijaga. Na, Norijaga tokia pavardė, primena vieną iš buvusių Nikaragos lyderių. Bet pats Norijaga yra iš Urugvajos, irgi ispanakalbė, Latino Amerika. Tai šiandien jis pakankamai aktyvus. Vieną kartą matėme, kad prasmugiavo į vartus, smūgis buvo į vartų plotą, ant pat Svetkovas turėjo padirbėti. Ir manau, kad dar pamatysime aktyvesnius šio polio veiksmus ir ateityje. Svetkovas ieško, kam atiduoti kamulį. Rakašius. Vėl Tomas Rakašius su kamuliu. Veikauskas. Žaidimas dabar persikėlė į aikštės vidurį. Valentinas Furdu šalta kraujiškai. Tvarko kamuolį Dombrauskis. Ir prašo broliai Urbiai kamuolio kitą kraštą, bet čia plangiškai perdavinėdami jį tarpusavį klysta. Vasiliauskas. Polas. Ieško atakos tesnio, nelabai randa kam perduoti kamuolį. Gražys. Į dešinę. Ten trečiasis numeris. Antonio Stelitano. Ginasi dešiniajame krašte ir šiandien jisai darbo tikrai turi. Aktyviai žaidžia tame krašte palangos ekipoje Briusas Gupi. Dabar pasidavęs į vidurį taip pat. Neduoda ramybės, aišku, ir broliai Urbė. Tai vienas, tai kit. Šveikauskas.
Vėl Simonas Urbys ir greta jo už kokių 5 metrų panašiai tą pačią kryptimį bėga Sigitas. Šį kartą nerizikavo Tomas Dambrauskis. Na, dar vienas žaidėjas, kurio žaidimas šiame sezone palieka malonų įspūdį dažniausia. Tomas Dambrauskis. Na, dabar nuošaliai fiksuojama. Ten Kaborda pasijungia. To labiau smagu, kad buvo netgi, kiek žinau, jau ir nusprendęs gal ir baigti karjerą, bet Palanga, sakykime, tai buvo variantas, kuris leido žaidėjui žaisti ir žaisti visiškai neblogai A lygoje. Raziūnas. Kurduoj. Davidas Norvilas. Griaudamas. Aikštės vidurėje, neteisus Rimvydas Lipnevičius. Toks atviras gan perdavimas, kurį nesunkiai perskaito Nevėžio gynėjai, Validiufas. Vos nepraranda kamulio. Norvilas. Ir Sigitui Urbiui dabar buvo skirtas šis kamuolys, bet laiku suspėja ataką nutraukti Kėdainiškiai. Keičiama atakos kryptis. Norvilas dabar bus perdavimas Kaborda. Gupi prašo kamulio, bet perdavimas skirtas Sigitui Urbiui. Tiesa, per arti vartininko ir Mindaugas Malinauskas vėl suvaldo šią situaciją. O dabar Nevėžio kontrataka, turbūt geltoną kortelį. Validiufui, taip, Artiomas Gutovskis įspėja Palangos komandos gynėją. Gerai, nusimėtė kamulį Martynas Vasiliauskas. Galėjo ten prabėgti. Kol kas žaidimas pakankamai korektiškas. Matėme ten parodytos dvi kortelės. Davidas Gražys buvo įspėtas, dabar Validiufas. Kortelės, sakykime, už reikalą. Nebuvo tai labai, labai grubus žaidimai, greičiau pavojingų atakų nutraukimai. Bet šiaip jaučiasi, kad abiejų komandų žaidėjai, parto, kad ir kovoja ir, aišku, siekia pergalės, tačiau pagarbiai žiūri vieni į kitus, kaip ir turėtų turbūt būti. Kaborda. Palangos toks spaudimas, pozicinis spaudimas, kiek sumažėjo. Galbūt palangiškiai apsiramino, pasiekė pirmąjį įvartį. Vėlgi Valdo Trakio auklėtiniai stengiasi kontroliuoti kamuolį. O dabar čia susidūrimas ir dabar jau atvirkščiai Simonas Urbys eina atsiprašinėti Davido Gražio. Ten nebuvo tyčinis veiksmas, tačiau kartais, ar tyčinis ar netyčinis, kartais būna labai skaudu. Dvikova ten šoko grifų užkabino koja. Na, bet viskas gerai. Nereikia netgi medicinos personalo aikštėje. Arkašius. Senelė. Per trečią, taip vadinama, žaidžia Aretas Gėgžna ir Deividas Mikalauskas, o Norėga atsiduria ant dangos. Praranga Diufui. Gražys. Valdas Kugys ten atsidenginė krašte. Ištraukė šiek tiek gynė. Ilgas perdimas, bet Ričardas Šveikausko situaciją kontroliuoja. Na, ir pirmas kelnys eina į pabaigą. 1-0. Palanga pirma po Valentino Furdui įvarčio po kampinio. Na, apskritai, reikia turbūt pripažinti, kad Palanga sukūrė daugiau pavojingesnių momentų. Darbo kelios galimybės.
Kėdainių ekipos puolimo momentai. Turbūt galima išskirti tą Noriego smūgį. Dabar nominėtas Noriega prasižengė kovodamas dėl aukšto kamulio. Na, o daugiau kol kas palangiškiai per daug kažką sukurti prie jų vartų neleidžia varžovams. Raziūnas. Urbys, Norvilas, Gupi. Sigitas Urbys krenta ir apeliacijos į teisę. Pasaulio čempionate šiame momente turbūt būtų rodomas rankomis stačiakampis, kad reikia pažiūrėti VAR sistemą. Pas mus, aišku, iki VAR sistemos labai labai toli. Na, bet mano nuomonė irgi 11 metrų baudinio. Na, aišku, čia ne komentatoriaus darbas, bet man labiau panašiau buvo, kad baudinio nebuvo, nei kad buvo. Kontaktas buvo, bet manau, kad šiek tiek už tokius kontaktus duoti 11 metrų baudinį būtų šiek tiek per didelė bausmė. Mikalauskas. Yra erdvės. Mikalauskas. Neblogas perdimas. Perdimas neblogas, bet nieko nėra. Neblogas perdimas, ataka tęsiasi ir galų gale viskas baigėsi kampiniu. Deividas Mikalauskas, na, bandė pasinaudoti tą erdvę, kuri buvo tarp Palangos žaidėjų linijų. Atliko tokį tikrai perdėmą į baudos aikštelę aštrų. Aišku, ten pritrūko daugiau pulamosios jėgos, pulamosios galios žaidėjams. O dabar Evaldas Kugys su Lipnevičiu. Sužaidžia kampinį, bus dabar perdamas į baudos aikštelę, Kugys, Cvetkovas, kamuolį gautų. Tokie perdamai vėlgi, kaip ir minėjau, lyja, danga drėgna, šlapia ir perdamai smūgiai iš toli tokiu oru yra dar pavojingesni, neįprastai. Kamuolys gali po kontakto su drėgna aikštės danga gali pagreitėti. Na ir pats kamuolys ilgesnis, jį sunkiau gaudyti. Urduoj. Gražys. Marietas Gėgžna. Prašė kamulio, bet budrus. Justas Raziūnas. Lipnevičius. Atgal Malinauskas. Toliai išėjęs Mindaugas už baudos aikštelės ribų. Gražys ieško kam atiduoti kamuolio. Lipnevičius. Ir Martynas Vasiliauskas išeina vienas prieš vieną. Ir bandė permesti Cvetkovą, nepavyko. Kovoja dar Vasiliauskas dėl kamuolio, bet proga, na, galimybė nebuvo išnaudota. Bet pati Nevėžio ataka buvo sukonstruota logiškai ir išpildyta labai gan kokybiškai. Urbys. Visas Gupi dar nuošalė. Fiksuojama, Sigitas Urbys dar kovoja, tačiau jeigu jis būtų užvaldęs kamuolį, būtų jį pasiuntęs į vartus skaitytas nebūtų, kadangi teisėjo asistentas užfiksavo nuošalį. Arti prie pabaigos pirmasis kėlinis. Aišku, ne viena komanda, nei šeimininkai, nei svečiai iš Palangos turbūt nenorėtų praleisti įvarčio į rūbinę. Aišku, norėtų įmušti jį, Simonas Urbys ir Tomas Rakašius laikinai bent apsaugo savo vartus. Norvilas, smūgis, kamuolys lekia šalia vartų, pakeliui dar liesdamas šeimininkų gynėją. Dar viena Palangos galimybė.
Ir jei ne Tomo Rakašiaus pasiaukojantis žaidimas, galbūt jau tablo būtų kiti skaičiai, nes Simonas Urbys buvo labai, labai pavojingoje situacijoje. Ir kampinis vėl Valentinas Furdui, baudos aikštelės viduryje, netoli 11 metrų žymės, šalia Vali Diufas, žiūrėsim kaip dabar bandys išnaudoti. Dombrauskis, smogis ir keli Palangos žaidėjai buvo na, kelių metrų atstumu nuo vartų. Aišku, jeigu būtų kažkuris iš jų palietęs kamuolį ir kamuolys būtų kirtęs vartų liniją, įdomu, ar nebūtų užfiksuota nuošalė, bet kuriuo atveju dar vienas kampinis buvo pavojingas ir įtampa Kėdainių Nevėžio baudos aikštelėje buvo kilusi. Oi, koks perdimas ir gerai, kad na, gerai šeimininkams, kad neišnaudojo Reto Gėgžnos klaidos svečiai, nes kamuolys buvo prarastas na, maždaug 20 metrų nuo vartų zonoje. Tai yra labai, labai pavojinga. Tačiau Brisas Gupi nesugebėjo perduoti tiksliai kamuolį Simonui Urbi. Raziūnas. Polas. Vėl kamuolys pas Nevėžio saugus. Gėgžna. Mikalauskas. Lipnevičius. Briusas Gupi. Aktyvus. Savaime krašte. Na, tas Palangos spaudimas kol kas iš jo benčių epizodų išeina Kėdainių Nevėžis, bet toks įspūdis, kad iki klaidelės netaip ir toli. Nerizikuoja dabar Martynas Vasiliauskas. Tuo labiau to nedaro Mindaugas Malinauskas. Dabar nepatenkinti. Žiūrovai, dalis žiūrovų galvoja, kad Validiufas prasižingė, gali būti, kad taip ir buvo. Šiek tiek stumtelėjo, na, nebuvo ten visai arti kamulio žaidėjai, bet kažkiek norėgai susigrupuoti ir priimti sprendimą trukdį nuo šalia. Fiksuomas įgytų Urbi. Ne pirma nuošalė, dažnokai pakliūna į nuošalių pinklės Palangos žaidėjai, tačiau vėlgi kelis kartus jiem to pavyko išvengti ir Palangos atakos buvo labai labai pavojingos. Polas. Dombrauskis. Validiufas atgal Cvetkovui. Ir pastarasis kamuolį siunčia toliau nuo savo vartų. Ten Stelitano. Kamuolį šeimininkai išsaugoja. Stelitano nieko nelaukęs metą į link Vasiliausko. Šveikauskas. Stumtelį dabar Noriega. Teisėjas Artiomas Gutovskis fiksuoja pražangą. Lietus kiek aprimo, apie 4 minutės dar liko sužaisti pirmame kelne ir standartinės situacijos papildomas pavojus, tuo jau įsitikino Nevėžio futbolininkai, kuomet į jų vartus buvo įmuštas įvartis, dabar bandys jie atsilyginti tuo pačiu, Evaldas Kugys, na, šį kartą kamuolį siunčia labai labai toli, virš baudos aikštelės ir virš vartų, kad Antonas Svetkovas jį tik palydė žvilgtiniu ir dabar jau ruošiasi įvesti kamuolį į žaidimą. Svetkovas. Praranda kamuolį Polas ir dabar gali būti kontrataka, žaisti galima, Sigitas Urbys. Tiesa, kamuolys rieda arti kampinio linijos, bet perdimas į baudos aikštelę, pavojingas perdimas. Dombrauskis laimi dvikovą, Gupi, na, turėjo turbūt progą smūgiuoti, tačiau ataka tiesiama. Norvilas, na ir nesigavo perdimas.
Dovydas Norvilas atsidengė, tai gerai, taip į erdvę baudos aikštelį, tiesa, perdavimas nepavyko. Furdui. Ir aikštės viduryje jau dabar per kietą pražanga. Tiesa, Noriega atsiprašo, viskas tvarkoj, bet tas Noriegos atsiprašymas negelbsi jo nuo geltonos kortelės. Kovos įkarštyje būna visko, bet svarbiausia, kad Valentinas Furdui gali tęsti rungtynės. Ir traumos negavo. Šveikauskas. Kabarda. Ieškojo variantų priekyje. Kabarda kamuolį atkovoja. Evaldas Kugys dabar apeliuoja turbūt į pražangą, bet reikia žaisti toliau. Ar pavys Simonas Urbys kamuolį, taip pavijo ir Urbys prieš gynėją. Urbys atmestas kamuolys, na, pritruko šiek tiek, galbūt per daug. Šiek tiek atsileido kamuolį, po to jau smūgiuoti nebuvo patogu, bandė atristi kamuolį komandos draugui, tačiau tą zoną perdingi Nevėžio gynėjai. Nedaug jau liko pirmame kėlinyje, neužilgo Artiomas Gutovskis paskelbs, kad komandos turėti pailsėti. O čia dar imtynių elementai. Antonio Stelitano pabandė rankų pagalbą sustabdyti Palangos žaidėją. Visą tai matė aikštės teisėjas ir baudos smūgis, o tai dar papildoma galimybė, nes iki vartų netiek ir daug, apie 30 metrų šiek tiek kampu, bet tai puiki pozicija, iš kurios galima atlikti aukštą perdavimą. Ir Validiufas jau baudos aikštelė kartu su Richardu Šveikausku. Raziūnas. Gražiai sužaidžia Justas. Sigitas Urbys ir perdavimas. Per silpnas perdamas broliai, dabar Noriega lenktyniauja su Šveikausku. Richardas Šveikauskas paskutiniu momentu išmuša kamuolį iš po Noriegos kojų, o pastarasis iš tikrųjų savo greičio savybėmis jau matėme kelis kartus, kad šiek tiek pranoksta Palangos gynėjas ir manau, kad Valdui Trakiui tai reiktų atkreipti dėmesį. Be abejo, ir patys žaidėjai įsivertina vieną ar kitą epizodą. Sigitas Urbys 1-3, kamuolys prarastas. Vasiliauskas Valdui Kugio ir Kabarda perima kamuolį. Na va, tokių atsikirtimų, tokių praradimų Nevėžio žaidime šiandien per daug. Tiesa, šiame momente tuo pačiu atsilygino ir Brisas Gupi ir taip dovanoja varžovams dar vieną šansą kontrataką. Evaldas Kugys krašte. Na, tiesiog užšoka ant Valentino Furdujos, tačiau čia ko gero baudos nebuvo. Tokios nuomonės yra Artiomas Gutovskis. Na, atsako dar ir į Evaldo Kugio, ar tai kitų žaidėjų apeliacijas, purto galvą, tikrai ne. O dabar komandos eina pailsėti, pailsėkime ir mes susitiksime po 14 minučių.
Thank you.
Grįžtame į Kėdainių stadioną, kur netrukus prasidės antrasis rungtynių tarp Kėdainių Nevėžio ir Palangos kėlinys. Po pirmo kėlinio pirmauja svečiai iš Pajūrio 1-0 ir netrukus, manau, pamatysime tą įvartį. Kampinis 18-1 kėlinio minutė, pakelimas kamuolys į baudos aikštelės vidurį ir ten puikiai sužaidžia Valentinas Furdujus, smūgiodamas kamuolį į dešinį apatinį vartų kampą nuo Mindaugo Malinausko ir pastarasis
savosios komandos neišgelbėjo, nors iki to ir po to kelis kartus Mindaugas Malinauskas sužaidė labai užtikrintai ir neleido palangiškiam padidinti savo persvaros. Na, rezumuojant, kalbant apie pirmąjį kelnį, reikia pasakyti, kad Palanga aktyviau pradėjo rungtynes, ilgiau kontroliavo kamuolį, turėjo teritorinę persvarą ir žaidybinę, sukūrė kelis pavojingus momentus, vieną iš jų po standartinės situacijos po kampinio ir išnaudojo. 1-0, po to žaidimas šiek tiek išsilygino, tačiau Kėdainių Nevėžio futbolininkams kažko pavojingo prie svečių vartų sukurti pirmajame kelyje nepavyko, išskirčiau galbūt tik Noriegos smūgį, kurį atrėmė Antonas Svetkovas. Kita vertus, Palanga ir antroje kelnio pusėje surengė kelias pavojingas atakas ir įtampa prie Nevėžio vartų kilusi buvo. Pažiūrėsime, ar bus kažkokių korektyvų pataisimų žaidimo braižę antrajame kelyje. Aišku, šeimininkai, Kėdainių Nevėžio futbolininkai nuo pirmų antro kelnio sekundžių bando atakuoti, bando įmušti greitą įvartį, išlyginti rezultato, aišku, į Palangos planus tokia rungtynių eiga tikrai neįeina. Priminsiu, startinės komandų sudėtis keitimų berods neįvyko, smūgis, na, čia turbūt buvo smūgis, Rimvydas Lipnevičius, aišku, situacija buvo sudėtinga, šalia buvo ir varžovų gynėjai ir pataikyti iš čia labai sunku. Taigi Palanga, Artiomas Antonas Cvetkovas, numeris 30 vartuose, 5 numeris dabar su kamuoliu buvęs Ričardas Šveikauskas, šiandien jis atlieka komandos kapitono pareigas. Tomas Zambrauskis, numeris 6, Simonas Urbys, numeris 9, dabar Urbys su kamuoliu, Dovydas Norvilas, 20 numeris, Palangos ataka, Urbys, perdavimas ir buvo epizodas, Urbys tikrai matė, kaip kerta Justas Raziūnas, būtent jam buvo skirtas kamuolys, tačiau, na, Justas, ar tai buvo per toli, ar tai ne į tą vietą šiek tiek bėgo ir smūgiuoti nepavyko. 21 numeris jau mano minėtas Justas Raziūnas, 23 Sigitas Urbys, 28 numeriu žaidžia Briusas Gupy, 37 Vladislavas Kabarda, dabar jisai su kamuoliu kairiame krašte, 55 numeris vienintelio kol kas šių rungtynių įvarčio autorius Valentinas Furdujus ir 92 numeris Valiai Diuftas, komandos vyriausiasis treneris Valdas Trakys. Kėdainių Nevėžį treniruoja, kaip žinome, Vitalijus Stankevičius. Pirmasis numeris Mindaugas Malinauskas, trečiasis Antonio Stelitano, ketvirtuoju numeriu žaidžia Tomas Rakašius, septintasis Deividas Mikalauskas, aštuntasis Nikolas Noriega, devintasis Evaldas Kugys, dešimtuoju numeriu aikštėje matome Aretą Gėgžną, vienuoliktasis komandos kapitonas Deividas Gražys, Simonas Urbės, vienas prieš vieną ir dar kartą savo komandą gelbsti Mindaugas Malinauskas. Norbys labai lengvai susitvarkė su kėdainiečių gynėjais. Furdui. Į kairę. Galima atiduoti kamuolį, tai ir daro Valentinas. Urbys jungiasi ten Kabarda. Kitą atakos variantą bando įgyvendinti Simonas Urbys. Ir tai turbūt buvo klaida, nes vos Palanga vos neprarado kamuolį gan pavojingo situacijoje. 11 numeris minėjau Deividas Gražys, 17 numeriu žaidė Nevėžio komandoje Martynas Vasiliauskas, 21 Rimvydas Lipnevičius ir 22 Alejandro Polo. Dovydas Norvilas smūgis nesigavo. Malinauskas dabar smūgiuoja toli. Ten Noriega bandė pavyti kamuolį, tačiau pastarasis paliko aikštės ribas. Kaip matome, Palanga po tokio pirmojo Nevėžio antpuolio vėl perkelė žaidimą į šeimininkų aikštės pusę ir surengė labai pavojingą ataką. Ten individualiai
gerai ir gražiai sužaidė Simonas Urbys. Na, čia reikia atsargiau. Tokiais perdimais buvo keli momentai ir pirmame kilnie. Turbūt reikia pasakyti, kad tiek ir vienos, tiek ir kitos komandos žaidėjai darydavo klaidų, perdudant kamuolius ir kartais prarasdami juos gana pavojingose zonose. Urbys, Kabarda, Gupy. Pro jo nugarą kerta Dovydas Norvilas. Bet čia du gynėjai užsiėmė tinkamas pozicijas ir palangiškai ieško kitos atakos krypties. Visas Gupy į dešinę. Jufas. Justas Radziūnas gauna kamuolį, vienu lietimu metas Gitui Urbiui, pastarasis į dešinę, perdavimas ir tušti vartai, bet Brisas Gupy smūgiuoja virš vartų. Labai graži Palangos ataka, nedaug trūko, kad antrą kartą įmuštų svečiai iš pajūrio, bet Briso Gupy smūgis buvo virš vartų. Galbūt tame momente pritrūko šiek tiek šalta kraujiškumo, bet šiaip komandos draugai, tas pats Simonas Urbys, ramina Brisa. Viskas gerai, bus daugiau tokių atakų, turbūt bus ir įvarčių. Atsarginių žaidėjų suolelį galima pažiūrėti ir kas įtraukti, kokie žaidėjai įtraukti į atsarginių žaidėjų sąrašą abiejose komandose. Pažvelgus į Palangos komandos protokolą, matome, kad Robertas Kasbaris, vartininkas, Matas Radžiukynas, Edvinas Girdenis, Saulius Bugaila ir Vilius Kazlauskas. Labai jaunas atsarginių žaidėjų suolelis, vyriausiasis iš mano minėtų žaidėjų yra Vilius Kazlauskas, kuriam yra 19 metų. Dabar Justas Raziūnas. Kamuolį praranda. Nu, žvelgiam vėlgi į Kėdainių Nevėžio žaidėjų, atsarginių žaidėjų suolelį irgi. Vaizdas labai panašus, tiesa, ten yra vienas vyresnis žaidėjas, tai Davidas Rojas iš Kolumbijos. Na, o kiti irgi jauni, Evaldas Petrėnas, Tautvydas Amalas, Robertas Granauskas. Galbūt kai ką iš šių žaidėjų pamatysime, dabar Polas. Taip, grubokai stumtelį Norvilą, o pastarasis guli ant vėjos ir Gupy, dabar tiesiog atima kamuolį Simonas Urbys, nematė Gupy, kad reikia pagalbos jo savo komandos draugui. Na, tiesiog Simonas Urbys atima iš jo kamuolį ir siunčia jį už aikštės ribų. Ten toks stumtelėjimas buvo. Na, atrodo, kad nebuvo labai grubus, bet matyt, nesėkmingai nukrito Dovydas, bet liktai viskas gerai, galima žaisti toliau, o Valdas Trakys siunčia savo atsarginius žaidėjus daryti apšilimą. Gali būti, kad neužilgo kažkurį iš jų, gal ir net kelis išvysime aikštėje. Giufas. Ilgas perdimas. Justas Raziūnas, Sigitas Urbys baudos aikštelės vidury, Dovydas Norvilas ir koks įvartis! Bravo, 2-0, žaibiška Palangos ataka, Justas Raziūnas perduoda kamuolį Dovydui Norvilui ir tai pastarasis tarsi atsilygindamas už tą epizodą, kuomet buvo prieš kelias minutės pargriautas, iš eigos siunčia kamuolį į Mindaugo Malinausko ginamus vartus, 2-0 ir tai jau yra rimta Palangos paraiška galutiniai pergalei. Gražus įvartis, graži ataka, viskas prasidėjo nuo Validiufo, ilgo perdavimo. Po to Justas Raziūnas laimėjo sprinterio varžytuves su gynėjo, atmetė kamuolį ir Dovydo Norvilo smūgis be priekaištų iš oro. Gražus įvartis, 2-0 Palanga pirmauja. Dabar, aišku, Nevėžio užduotis pasunkėja.
bet žinant Kėdainių komandos charakterį, žinant ir Vitalijos Stankevičių, jo darbo ypatumus, galim pasakyti, kad na, Kėdainiai tikrai nepasiduos, ieškos savo galimybių, savo šanselio. Įmušus vieną įvartį, kad ir vieną įvartį jau situacija pasikeistų, dabar fiksuojama nuošalė. Nors kamuolį Palangos žaidėjai priėmė savo aikštės pusėje, tačiau teisėjo asistentas rodo, kad na, buvo išbėgimas iš už centro linijos. Vasiliauskas. Gėgžna. Polas. Jį persikioja Tomas Dambrauskis. Polas lieka su kamuoliu. Noriega. Noriega prieš Jufą. Noriega. Geri apgaulingi judesiai ir na, atrodė jau, kad Artiomas Gutovskis fiksuos pražangą, tačiau įvertino situaciją, greičiausia nusprendė, kad ten buvo daugiau vaidybos negu pražangos ir kamuolį Antonas Cvetkovas dabar išmušinėja nuo vartų. Dar priminsiu ir teisėjų brigadą. Artiomas Gutovskis, aikštės teisėjas, jam padeda Aleksandras Radiušas ir Kęstutis Duchnovičius. Ketvirtasis teisėjas Gediminas Macevičius, teisėjų brigada iš Vilniaus ir rungtynių inspektorius Gintautas Žimaila. Pražanga netoli aikštės vidurio, kamuolys pas šeimininkus Rakašius. Dabar jau Palangos komandos žaidėjai. Kažkaip šiek tiek atsitraukė žemiau. Na, tai ir suprantam. Rezultatas 2-0, gan solidi persvara. Skubėti nėra kur. Na, o jeigu šeimininkai taip jau avantiūristiškai verštus į priekį, bandytų lygint rezultatą, tuomet visuomet išlieka galimybė surengti aštrią kontrataką. Nu, tą daryti Palangos komanda tikrai gali ir tikrai moka. Urbys dabar prarado vidurį kamuolį. Gėžna prieš Diufą. Valy Diufas. Sutrukdė. Sutrukdė, prarado greitį ir dabar perdavimas, bet Brisas Gupi galbūt buvo geresnis variantas jam perduoti kamuolį, prie jo arti gynėjo nebuvo tame epizode. Gražiais. Geras perdavimas Gėgžnai, pasarasis prieš Raziūną. Daug apgaulingų judesių, bandymas prasimesti, bet Justas Raziūnas šią dvikovą laimė. Norvilas. Gražiai. Žaidžia Dovydas Norvilas. Furdujus atsidengęs. Cvetkovas. Šveikauskas. Gupi dabar atlaisvina erdvę Simonui Urbiui, bet komandos draugai nepamato ir neišnaudoja to. Na, o Vladislavas Kabarda gerai blokuoja kamuolį, išsaugoja jį savo komandai. Na, dabar Kabarda neturi kam įmesti kamuolį, pagaliau randa variantą, visiškai nebloga, bet viskas baigėsi tuo, kad Noriega išeina vienas prieš vieną, smūgis ir 11 metrų baudinys. Taip, 11 metrų baudinys. Artiomas Gutovskis dar pasižiūri į teisėją asistentą ir štai epizodas, po kurio intriga gali atgimti. Antonas Svetkovas yra baudžiamas geltona kortele. O Kėdainių Nevėžio ekipa turi realią galimybę sušvelninti rezultatą. Noriegai dar yra suteikiama medicinė pagalba ir keitimas. Keitimas Palangos gretose vietoj 23 numerio Sigito Urbio
Man atrodo, kad į aikštę žengia Matas Radžiukynas. Na, patikslinsiu. O taip. Matas Radžiukynas keičia Sigitą Urbį. Na ir dvikova. Evaldas Kugys prieš Antoną Cvetkovą. Priminsiu, tame epizode, po kurio buvo paskirtas 11 metrų baudinys, Antonas Cvetkovas išvydo, po to epizodo išvydo geltoną kortelę. Prašau pataisyti kamuolį, pastatyti į tiksliai ant 11 metrų žymos teisėjas. Noriegai teikiama pagalba. Kugys. Ir Antonas Cvetkovas gaudo kamuolį silpnai, pramušė 11 metrų baudinį šį kartą Evaldas Kugys. Matyt, galvojo, kad Cvetkovas šoks į kitą šoną ir smūgis nebuvo labai stiprus, gan netoli vartininko Antonas Cvetkovas, sakykime taip, be didesnio vargo kamuolį pagavo ir rezultatas nepasikeitė. Na, manau, tokia proga. Na, tokios progos daugiau gali ir nebūti Kėdainių futbolininkam. Dabar Kėdainių žiūrovam belieka turbūt tik apmaudžiai žvelgti į tablo, kur rungtynių įvarčių skaičiai nepasikeitė po šio epizodo. Gėgžna. Perdumas skirtas jam, tačiau per stipro ir kamuolys vėl palieka aikštės ribas. Lietus, kuris lyjo nuo rungtynių pradžios, buvo kiek apstojęs, dabar vėl šiek tiek stiprėja, bet futbolininkai, kaip ir sakiau, dažniausia mėgsta tokį orą. Nėra šalta, nėra labai karšta. O dabar Simonas Urbys išvengia Lipnevičiaus, bet Deivido Gražio įveikti šį kartą jam nepavyko. Galima sakyti, kad lietus akomponuoja šioms rungtynėms nuo pirmų ir turbūt akomponuos iki paskutinių minučių. Radžiukynas, pirmas kontaktas su kamuoliu. Ai, per anksti, matyt dar atkreipė savę dėmesį Norvilas, Radžiukynas. Norvilas. Furduoj. Gupiai. Į kairę. Kabarda, nuošalį. Nuošalį atsidūrė Vladislavas Kabarda. Šiaip šiandien Vladislavas gan aktyviai jungiasi į atakuojančius Palangos komandos veiksmus. Atlieka nemažą darbo apimtį. Šį kartą netgi atsidūrė nuošalį. Kamuolys pas Cvetkovą. Kabarda. Kol kas vieną keitimą atliko abiejų komandų treneriai. Iš viso vien. Matas Radžiukynas pakeitė Sigitą Urbį. Tiek Sigitas, tiek Simonas Urbė vėl šiandien buvo aktyvus, matomi. Pasižymėti jiems kol kas nepavyko, na, Sigitui jau ir nepavyks šiuose rungtynėse, tačiau savo spaudimu, savo aktyviu žaidimu daug prisidėjo prie to, kad dabar būtų toks rezultatas, koks yra, priminsiu, 2-0. Palanga pirma, Tomas Dambrauskis, dešiniame krašte, Radžiukynas, Raziūnas, Simonas Urbys, baudos aikštelėje. Urbys pralenda pro tarpą, na ir kaip nepataiko į tuščius vartus Brisas Gupi, netgi
Na, toks kuriozinis momentas, viską atrodė padarė Simonas Urbys, na gal perdimas buvo kiek per stiprus, tačiau kita vertus, jeigu silpnas perdimas neįtų šalia vartininko, vartininkui nebūtų sunku jį ir perimti, bet Brisas Gupi į tuščius vartus ne tai, kad nepatakė, bet kamuolys, na, praktiškai atsimušė nuo Gupi kojos ir nuskrėjo visiškai į šalį, net ne į vartų pusę. Nu, Simonas Urbys dar kartą pademonstravo, ką jis gali baudos aikštelėje. Tai ir be ne pirmas epizodas. Matėme antro kelnio pradžioje gražiai ten apėjo sutvarkė su gynėjais. Dabar irgi, na, atrodė ten per rakto skilutę lengviau pralysti, bet Simonas Urbys sugebėjo sužaisti individualiai labai aštriai, tiksliai ir sukūrė pavojingą momentą. Atliko, na, beveik viską padarė, kad komandos draugas įmuštų. Deja, Gupi į vartus nepataikė. Aišku, kai pirmauji 2-0, vėlgi tokie epizodai kitaip vertinimi, negu tai, jeigu atsitiktų tai prie rezultato, pavyzdžiui, 0-0 ar 0-1. Tuomet būtų itin apmaudu. Nevėžis įsikūrė Palangos aikštės pusėje, Rakašius. Lipnevičius. Gėgžna. Nepraranda kamulio retas Gėgžna. Gražus slalomas Noriega ir Richardas Šveikauskas yra priverstas kamulį siūsti už galinės linijos kampinis. Retas Gėgžna labai gražiai čia suvaldė kamulį. Ir Nevėžio ataka buvo aštri, viena iš tokių aštresnių antrame kilnė. Antrame kelnė Nevėžis jau sukūrė daugiau negu pirmame. Priminsiu, užsidirbo teisę mušti 11 metrų baudinį, aišku, gaila vietiniams žiūrovams, kad neįmušė. Ir dar matėme kelias labai įdomias atakas. Savo ruoštų Palanga taip pat nesėdė apkasuose. Įmušytas įvartis, matėme, kad dar buvo kelios progos, taip kad rungtynės man asmeniškai yra gan įdomi. Vėl Palanga, nepaisant to, kad pirma 2-0 bando spausti ir tas spaudimas duoda rezultatų. Tiesa, Tomas Dambrauskis dabar turbūt atiduos kamuolį Svetkovui. Persivaręs iš varžovo aikštės pusės, na, bet pusė aikštės link savų vartų, o Brisas Gupi taip užgriūna ant Deivido Gražio, net neaišku, ką jis nori pasakyti teisėjai, akivaizdi pražanga. Čia ir teisingas švilpukas. Dabar, man atrodo, kad pirmąjį savo keitimą ruošė ir Vitalijus Stankevičius. Gražys. Stelitano išleidžia kamuolį už aikštės ribų, keitimas. Nevėžio gretose vietoj 22 numerių. Alejandro Polo. Į aikštę žengė 15 numeris Evaldas Petirėnas. Štai toks Vitalijos Stankevičiaus įėjimas. Vėlgi suprantama, na, žiūrint iš Nevėžio komandos perspektyvų. Visgi atsiliekama antrajame kelyje 0-2. Šansų nėra itin daug laimėti šias rungtynes. Aišku, galbūt viskas būtų kitaip, jeigu pavykę būtų realizuoti tą 11 metrų baudinį. Bet be abejo, Vitalijos Stankevičius ir Nevėžio trenerių štabas galvoja ir apie laukiančias pirmenybių kovas LFF pirmos lygos rungtynės. Artimiausias varžovas irgi šiais metais neblogai pirmoje lygoje žaidžiant. Oi, kaip maudo dar kartą gynėjus Simonas Urbys. Apsuko galvas ir bravo! Bravo! Dovydas Norvilas dublis, bet bravo už šitą įvartį pirmiausia, tai Simonui Urbiui. Na, taip susukt galvas ir netgi gynėjas prarado orientaciją vienu metu. Gražu. Gražu. Šiandien gražus įvarčius muša Palanga. Daug tokių smagių epizodų.
aišku, smagių Palangos gerbėjams ir Palangos žaidėjams. Netaip smagiai jaučiasi Kėdainių komandos žaidėjai ir sirgaliai, bet reikia pripažinti, kad, na, pavyzdžiui, toks įvartis, kurį dabar įmušė Palangos komanda ir taip kaip individualiai sužaidė Simonas Urbys, yra gan retas atvejis Lietuvos stadionas. Pasidžiaukime, kad tai nutiko čia, šiuose rungtynėse per šią transliaciją. A, dabar Palanga žais dar laisviau. Kaborda. Vėl Simonui Urbiui siūstas kamuolys. Malinauskas. Šveikauskas. Siunčia kamuolį už aikštės ribų. Davido Norvilo dublis. Buvo užsiminęs, kalbėdamas apie Tomą Dombrauskį, kad Palanga, na, savotiškas tramplinas, kuris padėjo sugrįžti Dombrauskiui į A lygą. Dabar bandė atsilyginti irgi panašiu epizodo. Brisas Gupi pamatęs Justą Raziūną permest kamuolį, bet Mindaugas Malinauskas irgi vartininkas su didelė patirtimi neleido to padaryti. Taigi, minėjau apie Tomą Dombrauskį ir panašiai galima pasakyti ir apie Dovydą Norvilą. Žinom, kad žaidėjas, na, buvo labai, demonstravo labai puikų ir gerą žaidimą, puikia sportinė forma, sulaukė nacionalinės rinktinės trenerių dėmesio ir po to buvo labai nelengvas laiko tarpas, liga ir smagu, kad Palanga vėlgi irgi galima sakyti toks pat tramplinas Dovydui Norvilui žaisti Lietuvos aukščiausiam lygį ir savo žaidimo, na, kad ir šiuose rungtynėse įmušti du įvarčiai, antrasis, na, pirmasis pačio Norvilo įvartis ir antrasis komandos labai gražiu smūgiu iš oro ir vėlgi geri žodžiai Palangos komandai. 19-asis numeris. Edvinas Girdenis pasirodo aikštėje. Leidžia pailsėti dabar ir Dovydui Norvilui, ir Vladislavui Kaborda. Valdas Trakys. Na ir dar įleistas vienas jaunas žaidėjas. Bet dabar Palangos ataka. Į dešinę. Justas Raziūnas bandė atsidengti, gauti kamuolį. Dar vienas žaidėjas, tai 39-asis Vilius Kazlauskas. Abu jauni žaidėjai. Edvinas Girdenis, apskritai 17 metų. Na ir Valdas Trakys. Gal ne per daug bus komplimentų Palangai, bet ir žaisdamas tuo metu, kai Palanga žaidė pirmoje lygoje, Valdo Trakio vadovavimo komandoje, daug žaidybinio laiko gaudavo jauni futbolininkai, jauni lietuviai. Malonu, kad ir šiemet, ir A lygoje situacija yra panašia. Aišku, yra legionierių, kas be ko, be jų būtų sunku, bet net nebijoju, kad toks legionierius kaip Valiai Diufas, Valentinas Furdujus, Kaborda, tikrai duoda naudos komandai ir su jais komanda yra tvirtesnė. Aišku, visko būna, ne viskas pasiteisina, ne visi, sakykime, įsigijimai žaidėjų pasiteisino, nu, bet futbolas čia gali tas pats būti ir su legionierium, ir su kažkokiu tai lietuviu žaidėju, bet bendra situacija ir bendras požiūris į jaunus žaidėjus, į lietuvių žaidėjus negali nedžiugi.
Na, gal tai ir turėtų būti jaunas treneris, mėgsta jaunus žaidėjus. Jokauja, aišku, bet... Gal todėl Palangos komanda asmeniškai man ir simpatiška. Na, bet Kėdainių Nevėžis, manau, kad norės tikrai ir nori įmušti bent vieną įvartį, nesvarbu, kad galbūt rungtynės jau pralaimėtos, tačiau bet kuriem sportininkam, bet kuriem futbolininkam visuomet smagu įmušti įvartį, pajusti tą džiaugsmą. Tris keitimus atliko jau Valdas Trakys. Na, apie 15 minučių liko iki rungtynių pabaigos, nors gal dar anksti sakyti, jeigu pagrindinis rungtynių laikas baigtųsi lygiosiomis, būtų žaidžiamas pratesimas, tačiau dabar, kai rezultatas yra 3-0 Palangos naudai, tiesą sakant, sunku tikėtis, kad per likusias 15 minučių kažkas kardinaliai pasikeis. Na, vieną įvartį įmušti galima, gal ir du. Jeigu du įmuši, tai gal ir tris. Bet čia teoriškai, praktiškai, kaip matome, pagal žaidimo eigą, na, buvo tas 11 metrų baudinys, kur galėjo sušvelninti rezultatą kėdainiečiai, bet tuo šansų nepasinaudojo, o toliau antrajame kelyje vėlgi daugiau pavojingų aštrių momentų buvo prie aikštės šeimininkų vartų. Beje, pirmosios LFF taurės 8-finalio rungtynės buvo sužaistos vakar, juose taip pat žaidė A lygos komandos ir ten rungtynės tiek vienos, tiek antros buvo dviejos rungtynės sužaistos, buvo gan rezultatyvios. Kupiškė, pirmos lygos vieni iš outsiderių, FK Kupiškio futbolininkai neatsilaikė prieš Kauno Žalgirį, 1-7 galutinis rezultatas, nors Kupiškėnai kovėsi ir buvo išlyginę rezultatą, turėjo dar kelias progas, tačiau galų gale aukštesnis varžovų meistriškumas padarė savo, taigi dar kartą priminsiu, kad 7-1 Kauno Žalgiris laimėjo prieš Kupiškį. Įdomu pažymėti, kad Kauno Žalgiris sužaidė dviejas rungtynės LFF taurės, šių metų LFF taurės turnyre, abiejose rungtynėse buvo įmušta po septynis įvarčius į varžovų vartus. Galima sakyti, kad tai skaičius, kuris patinka, kuris laimingas Kauno Žalgirį. Ir antros rungtynės vyko Vilniuje, na, tos rungtynės kėlė labai didelį susidomėjimą, kadangi burtai suvedė į porą dvi A lygos komandas. Trakai žaidė Vilniuje su šalies čempione Marijampolės Sūduva. Tos rungtynės baigėsi tokiu pačiu rezultatu, koks yra dabar Kėdainių stadione, 0-3. Sūduva laimėjo, įmušė 3 įvarčius. Pirmasis kėlinys 1-0, po antro Šverliugos pelnyto įvarčio pirmavo Sūduva. Na, o viską galutinai išsprendė du marijampoliečių įvarčiai rungtynių pabaigoje, minutės intervale, du kartus siuntė marijampoliečiai kamuolį į šeimininkų vartus ir galutinis rezultatas irgi labai solidus 3-0. Šiandien šios vienos rungtynės, na, o kitos komandos, kurios dar yra LFF taurėje, savo kovas pratęs kitą savaitgalį. Ten irgi yra kelios poros, kur burtai suvedė po dvi A lygos komandas. Pavyzdžiui, Atlantas Stumbras. Ir sekmadienį žais Jonava su Vilniaus Žalgiriu. Grįžtame čia. Gigžna. 1-1 gynėjos, kamuolį Aretas išlaiko, Raziūnas, Diufas, na, aišku, kamuolį geriau išmušti už šoninės linijos, nei už galinės, vis tik užrybis nėra toks pavojingas kaip kampinis keitimas.
Nevėžio gretose Evaldas Kugys. Devintasis numeris palieka aikštelę, vietoj jo aikštė pasirodo antrasis numeris Tautvydas Amalas. Dabar neteisus palangiškiai. Baudos smūgis. Antonas Vietkovas rikiuoja gyvatvarę, vadovauja gynėm, be abejo, nors ir stambiai pirmauja komanda, tačiau kiekvienas vartininkas nori baigti rungtynes nepraleidęs įvarčio ir Antonas Vietkovas jokia išimtė. Teisėjas Artiomas Gutovskis išbando tą savo purškiklį, kad neuždžiūtų. Pažymė, kur turi būti kamuolys, kur turi būti gyvatvarė, Antonas Vietkovas tarsi treniruotė. Gaudo kamuolį ir taip pat jį siunčia Brisui Gupijai. Pastarį bando pagauti Lipnevičius ir sutrukdo. Sutrukdo Gupijai, geltona kortelė, čia viskas aišku, viskas taip ir turi būti. Rimvydas Lipnevičius netgi nusišypso ir net parodo teisėjai, kad taip viskas tvarkoja, aš supratau. Na, tai taktinė pražanga, vėlgi nebuvo jokio grubumo, žaidėjas netgi neparkvito, bet vis tiek tas veiksmas sutrukdė jam būti pirmam prie kam. Kaslauskas, noj, tokių perdėmų reikia vengti, matyt atkreips dėmesį turbūt ir Valdas Trakys, jeigu analizuos šias rungtynes, nes tai yra dovana varžo. Na, šį kartą nepasinaudojo tą dovaną Aretas Gėgžna, tačiau kitą kartą gali būti kitaip. Amalas. Vienas tarp keturių žaidėjų vilkinčių geltoną aprangą, o Brisas Gupi labai atsidenginė, taip plačiai ir gan daug erdvės turi aplink save, bet komandos draugai ne visuomet tai pamato ir neišnaudoja. Noriega. Priminsiu žaidėjas, kuris už pražangą, prieš kurį buvo skirtas 11 metrų baudinį. Gėžna. Noriega. Ir Justas Raziūnas. Neblogos Justo Raziūno rungtynės. Kaip dažniausia būna aktyvus savaime krašte ir labai gražiai sužaidė tame epizode, kuomet Palanga mušė antrą įvartį. Dabar pamatė ten Furdujus Gupi, tačiau perdimas nebuvo toks, kokio tikėjosi ir pats Brisas, ir pats Valentinas turbūt norėjo tokio padaryti ir kamuolį perėmė Nevėžio gynėjai. Mažiau nei 10 minučių liko šiuose rungtynėse. Nevėžis be abejo dar nori įmušti bent jau garbės įvartį. O Antonas Cvetkovas kartu su Palangos gynėjais turbūt darys viską, kad to neatsitiktų. Valdas Petrėnas. Prieki. Amalas. Jaunas žaidėjas, dabar gali žaisti vienas prieš vieną, suklaidina Vilių Kaslauską, Amalas perdamas link tolimo virto, tačiau kamuolys lekia už vartų linijos. Antonas Vietkovas irgi užsėmė gerą poziciją, viską matė ir dabar kamuolį išmuš nuo savųjų vartų. Sėkmingos rungtynės ir Palangos vartininkui. Nepraleistas įvartis, maža to atremtas 11 metrų baudinys. Furdui. Na, praranda kamuolį aikštės viduryje. Jaunas Edvinas Girdenis. Na, klaidų daro. Jauni Palango žaidėjai, Kėdainių, Nevėžio žaidėjai. Štai dabar Amalas nesustabdė kamuolio. Tačiau kur, jeigu ne aikštėje, jeigu ne rungtynėse, iš tų klaidų mokyti. Taip, kaupiama yra patirtis. Na, gal gauni barti ir nuo trenerio, gal nuo vyresnių komandos draugų, tačiau tik taip gali tobulėti.
Dar vieną keitimą ruošia Valdas Trakys ir turbūt Saulius Bugaila, 27 numeris, žengs į aikštę, nes tai, na, neskaitant Roberto Kasbario, nes tai yra paskutinis aikštės žaidėjas. Čia nuošalės nėra ir Amalas, na, nepriėmė kamulio taip, kaip galėjo priimti Tautvydas. Buvo reali galimybė iššokti vienas prieš vieną, tačiau šį kartą to padaryti jam nepavyko. Validiufas baigė savo pasirodymą, 92 numeris. Dar vienos solidžios šio gynėjo rungtynės. Ir vieto jo neikštę žengė mano minėtas Saulius Bugaila. Na, rungtynės turbūt Valdui Trakiui tai yra artimos idealio. Visų pirma, žengiama į kitą LFF taurės etapą. Laimėta turbūt bus, na, liko kelios minutės, bet užtikrintų rezultatų, solidžių rezultatų, įmušti gan gražus įvarčiai, negauta traumų ir prie viso to dar yra galimybė leisti į aikštę jaunus žaidėjus. Čia dabar nuošalė fiksuojama tame epizode. Vėl turbūt buvo žaidėjas, kuris išbėgo iš nuošalės. Nes tuomet, kai jau priėmė kamulį, tai arčiau Palangos vartų buvo bent 5 Palangos žaidėjai ir dar 3 Nevėžio. Šveikauskas. Kupi. Šveikauskas. Simonas Urbėjas. Patinka šis žaidėjas savo nusteikimu. Štai ir dabar rezultatas 3-0. Atrodo viskas aišku, bet Simonas Urbys kaip kovojo pirmomis minutėmis, taip ta aistra jo niekur nedingo ir dabar. Pražanga prieš 19 numerį Edviną Girdenį. Radžiukynas, Upėjim, Šveikauskas. Norėga bandė ten atimti kamulį, po to jau griebė rankomis, bet laiku sustojo. Tomas Dambrauskis į dešinį kraštą. Justas Raziūnas bandė atlikti dar vieną rezultatyvų perdimą. Šį kartą nepavyko. Šveikauskas. Ramina komandos draugus. Gupi, Urbys krašte. A, ir Girdenis, baudos aikštė, na, galima į dar, atrodė, kad buvo galima, čia dabar jau suklydo Mindaugas Malinauskas ir visa tai virto ketvirtuo įvarčiu, kurį į aikštės šeimininkų vartus siunčia Matas Radžiukynas. Na, pasirodė, kad Edvinas Girdenis, na, galėjo dar arčiau prisertinti, prie vartų pramušti stipriau, bet, kaip sako, man nugalėtojai neteisimi, epizodas vis tiek baigėsi įvarčiu ir šį kartą komandos draugų sveikinimus sulaukia Matas Radžiukynas. 4-0. Na, truputį, aišku, nėra malonu praleisti įvartį. Kapitonas šiek tiek duoda. Kėdainių Nevėžio kapitonas Deividas Gražys turbūt ir priekaištus išsako, na, bet čia yra toks futbolas, nieko čia tokio baisaus, gal būna emocijos, gal kartais nesusivaldo, sportininkai pasako ir vieną kitą stipresnį žodelį, bet manau, kad jeigu sveikas kolektyvas, vyriškas, viską visi supranta ir po to komandos vienybė tai tikrai nesili. Na, šiandien taip yra. Šiandien Palanga įrodė, kad yra šiose rungtynėse šią dieną būtent stipresnė komanda. Be abejo,
turi įtakos, kad palangiškiai nausigrūdnėjo ir A lygos kovose nemažai rungtynių sužaidė su stipriausiomis Lietuvos komandomis ir iš tikrųjų tas jaučiasi. To labiau, kad, kaip ir sakiau, Palanga gan sėkmingai sužaidė pirmąją sezono dalį, o kai sėkmingai žaidė A lygoje, be abejo, žaidėjai, tie, kurie žaidžia, jie labiau pasitikė savim, žaidžia ramiau, užtikrinčiau ir, tiesą sakant, visų rungtynių metu tas jautėsi. Ten dar vienas susidūrimas. Aikštės krašte. Na taip neramiai žiūri į Deivido Gražio pusę Vitalijos Stankevičius. Jau sakiau, kad tikra traumo epidemija užklupusi Kėdainių ekipą. Ir jeigu dar vienas žaidėjas gautų traumą, tai būtų visai nesaldu. Ir tai yra viskas. Palanga užtikrintai laimi prieš Kėdainių Nevėžį. Rezultatas galutinis rungtynių 4-0. Matėme labai gražius įvarčius. Dėkui jums, kad žiūrėjote tą transliaciją. Mūsų turbūt visų laukia pasaulio futbolo čempionato rungtynės. Na, bet šiandien Palanga ir Kėdainių Nevėžis įrodė, kad ir Lietuvoje galima mušti gražius įvarčius, galima žaisti kovingai ir garbingai. Dėkui jums, iki kitų susitikimų.